we keep the work flow strong. Every tool, every task, everything runs on. From the ground to the sky, we help you move along. Tai ką, labas rytas, kolegos ir žiūrovai. Mes atvykome jau į darbus, ką tik vyko testavimo darbai pačios įrangos. Ištestavo visą įrangą, ar jinai tikrai veikia, viskas yra gerai. Ir mes kipsim į ardymo darbus. Tai pažiūrėkit, koks tas įrengimas ir kaip jį testavo. Efficiency on track. When the load gets heavy, we got your back. From the workshop floor to the field out back. We turn challenges to wins. That's a matter of fact. Machinery assists, we keep the work flow strong. Every tool, every task, everything runs on. Taip atrodo įrengimėlis iš vidaus. Va, įsijungia elektra. Atsivarėm truputėlį technikos, krautuvas, nedidukas ir žirklinis kaltuvas. Sukamės iš keblios padėties, aukščio neturim, iš šonus vietos neturim. Tai reikia kažkaip išgabenti šitą ragožių. Iš esmės netoks kosmosas ir liko jau. Aišku, sunkiausios dalys liko. Pirma nelabai kas sveria, o šitos visos sekcijos sveria po 10 tonų. Šitas aparačiukas važiuos su platforma kaip negabaritas. Nusisuks tik tai šitas stalčius ir važiuos ant platformos. Yra paskaičiuota 7 dienos išmontavimui ir 2 dienos pakrovimui. Elektrikai darbo čia turi tikrai daug. Žiūrėkit į klaidų. Pilna. Čia dar daugiau. Užuolaidėlė. Nebloga. Aš juos užjaučiu. Prieinu padedu, kai iki galiu. Bet turim savo darbo, tai ne visada spėjom kažką pagelbėti, nes čia tos kabelius reikia įsitraukinėti. Tai su mum dirba elektrikas Deivis Kubilius. Jisai ten nuo tų visų laidų, nuo tų visų dulkių visas juodas visada būna. Tai linkėjimai, Deivis, tau. Deep house rhythm. Why the engine stay loud? Productivity rising. We're lifting up the crowd. Innovation in the air. Standing tall and proud. Every upgrade hits hard. Every moment alive. We don't just support, we empower the shit. Every project is smoother with the right kind of lift. From the first spark drawn to the final big shit. Machinery assist, that's the ultimate gift. Supakavom jau keletą tokių krovinių. Maksimaliai bandom taupyti vietą. Kaip gamintojas sakė, kad visa šita įranga atvažiavo 8 sunkvežimiais, tai mes juos bandysim sukrauti į 9, nes nebuvo konvejerių 8 sunkvežimiuose, nebuvo lifto, nebuvo šito konvejerio, tai truputėlį įsiplečia, tai bandysim sukrauti į 9 sunkvežimius. Nu, pradėjom kėlimo darbus, bandysim išvežti tas 10 tonų, reikia žiūrėti, ar šikna nekyla. Pakilo ir važiuoja. Dabar pasikelsim, dėsim ant ratukų ir bandysim išvažiuoti. Nu, pravažiavom visus šitus kraterius su ratukais. Va taip gražiai ir išvažiuoja paskutinį iš sekcijų. Liko tik tai feederis ir prie feederis. Tai aukštis koks? 4 metrai? 32. O plotis? 4 metrai. 3 metrai. Nežinau, aš 3 kem kažkiek. Ne, nesulau. Tik reikia viską užsitentuot, užsidangstyti, nes daug elektronikos važiuoja. Iki Ukrainos gali ir nupūstą ten, tada viską reikia pririšti. Kelintas Raimi Giofartas pas tavį išardytas jau per gyvenimą. Per gyvenimą? Labai ilgas gyvenimas, manau. Nesikėjai. Kodėl? Taip išvažinėja spintos. Nu ką, prasidės darbai su kranu. Prasidėjom šalmus, einu paimti stop juostos ir pradėsim vykdyti darbus su kranu. Tai šiandien turėtų būti paskutinė diena, kai mes čia dirbam. Viskas atrodo va taip maždaug, viskas sutvarkyta, išvalyta. Niekada nepaliekam savartyno po savęs. Tai va, pamatysit bišį kadrų, kaip dirbam su kranais. Kaip visada papuolam ant gražaus oro. Dirb su kranu. Machinery assist, we keep the
Why the engine stay loud? Productivity rising. We're lifting up the crowd. Innovation in the air. Standing tall and proud. Every upgrade hits hard. Every moment alive. Kiek fūrų šiandien įvarėm? Per 3 valandas. 3. Per kiek valandų? 3,5. Nu va, viskas, matai. Ate ekranui, ate tau. Paskutinis tavo objektas, viskas. Machinery assists, we keep the work fly.